Žaidimų balsas pristato. Šiandieną žaidimų naujienose. DayZ Standalone Alpha versija bus skirta tik tikriems šio žaidimo fanams. Atskleista keletas Warcraft filmo aktorių. Mobiliosiuose platformose pasirodė Heroes of Dragon Age. Battlefield 4 projektas kenčia dėl įvairių klaidų. Atskleista The Walking Dead Season 2 išleidimo data ir kaina. Kurgi mus nukels penktasis Assassin's Creed žaidimas priklauso nuo pačių žaidėjų. Kaipgi kritikai sutiko šeštąjį Gran Turismo. Ir dar daugiau naujienų iš žaidimų pasaulio. Taigi, naujo darbo savaitę pradėsime nuo DayZ naujienų. Žaidimo DayZ Standalone oficialiame forume pasirodė kūrėjų žinutė, pasak kurios projekto alfa versija bus skirta tik tikriems žaidimo fanams. DayZ buvo perkurtas beveik iš pagrindų, tad iki sklandaus starto dar reikės palaukti. Bet kad tai būtų pasiekta, reikia nemažai žaidėjų, kurie prisidėtų prie testavimo ir visų klaidų gaudimo. Kiti žaidėjai, kurie tiesiog užsimanys anksčiau išbandyti šį žaidimą, tikriausiai gerokai nusivils. Akivaizdu, kad projekto alfa versija bus skirta tik tikriems fanams, kurie nori prisidėti prie komandos ir jiems pagelbėti sukurti tokį žaidimą, apie kurį visi ir svajoja. Apie Warcraft filmą kalbama vis daugiau ir dažniau. Jau žinome šios ekranizacijos pasirodymo datą, o dabar sužinojame ir kokie gi aktoriai sudarys pagrindinę komandą. Taigi pamėginsime išvardinti pačias žinomiausias Holivudo žvaigždutes. Kino teatruose išvysime Beną Fosterį, Trevisą Fimeną, Paulą Patton, Tobi Kebelį ir Robą Kazinskį. Akivaizdu, jog Legendary ir Universal Pictures nusiteikusios išties rimtai. Dabar žinoma pasidarė įdomu, kągi šie garsus aktoriai vaidins. Primename, kad Warcraft filmas pasirodys 2015 metų kovo 11 dieną. Kompanija Valve prieš kelias dienas Remedy komandai, kuri šiuo metu dirba ties Quantum Break žaidimu, nusiuntė paslaptingą raudoną dėžutę. Tad visi iš karto ėmė spėlioti, kasgi per stebuklas gali slėptis šioje apvalioje pakuotėje. Internete prasidėjo įvairių minčių lavina. Internautai mąstė, kad tai gal kokia ypatinga Steam Machine ar kita technologinė naujovė. O visos spėlionės vis baigdavosi Half-Life 3 žaidimu. Ir kasgi visgi ten slėpėsi, ogi paprasčiausias šokoladas. Tad atsakymas buvo paprastesnis, nei kad visi mąstė. Deja, bet vis dar teks palaukti visų taip išsvajotojo Half-Life 3 žaidimo. Kartais paslaptis būna ta, kad nėra jokios paslapties. Kompanija Electronic Arts patvirtino, kad Heroes of Dragon Age jau pasirodė Google Play ir iTunes sistemose. Tad visi, kas mėgsta šaunius nemokamus žaidimus ir turi gerą telefoną, gali net ir dabar atsisiųsti šį puikų projektą. Heroes of Dragon Age yra strateginis kovų žaidimas, kurio metu galite surinkti virš 100 skirtingų herojų. Į savo komandą galėsite įtraukti net ir galinguosius ugnimis pjaudančius drakonus. Kaip jau minėjome, žaidimas yra nemokamas ir prieinamas Android ir iOS operacinės sistemas naudojantiems įrenginiams. Visai neseniai pasirodęs Assassin's Creed Pirates žaidimas sulaukė pirmųjų kritikų įvertinimų. Tad pažvelkime, ar šis mobiliosioms platformoms skirtas žaidimas labai atsiliko nuo savo vyresniojo broliuko Black Flag. Pasak apžvalgininkų, projektas yra išties neprastas. Balai vyruoja nuo 7 iki 4-9. Tad visi, kuriems patinka Assassin's Creed serija ir nori su ja nesiskirti net ir ten, kur nėra kompiuterio, būtinai įsigykite šį Pirates žaidimą. Jo kaina nėra didelė, tik 15 litų su puse. Kuo didesnė galia, tuo didesnė ir atsakomybė. Šiuos žodžius girdime gana dažnai, bet štai kalbant apie Battlefield 4 projektą, juos galime kiek perfrazuoti. Kuo didesnis žaidimas, tuo daugiau klaidų jame galime rasti. Tiek trečioje, tiek ketvirtoje dalyse žaidėjai kenčia dėl įvairių smulkių ir stambių klaidų. Kiekviena pataisa sutvarko senesnės klaidelės, bet tuo pačiu sugadina tai, kas veikė prieš tai. Dėl šių nesklandumų krito net Electronic Arts kompanijos akcijų vertė. Jei pastebėjusi šias bėdas, nusprendė sustabdyti visų kitų žaidimų kūrimą ir visus žmogiškuosius resursus skirti būtent Battlefield 4 projektui. Tad nieko keisto, kad greitai pasirodė ir pataisa, kuri sutvarkė daugybę klaidų. Taip pat pagerėjo ir serverių stabilumas, kuris buvo išties problematiškas. Pasak kompanijos atstovų, ši neįlinė situacija nepaveiks kitų projektų išleidimų datų. Štai ir galime pamatyti, kokiosgi svarbos yra ketvirtoji kovos lauko dalis Electronic Arts leidėjų studijai. Laukiame ir pagaliau sulaukiame. Telltale Games kūrėjai atskleidė, kadangi pagaliau sulauksime antrojo The Walking Dead sezono pasirodymo. Kaip ir buvo galima tikėtis, žaidimas pasirodys gruodžio mėnesį. Nauji nuotykiai prasidės 16 dieną ir kainuos 23 eurus. Visa ši informacija buvo tiesiog paviešinta Steam internetinėje parduotuvėje. Nors ką tik kalbėjome apie Assassin's Creed žaidimą Pirates, o dar seniau apie Black Flag, laikas pakalbėti apie šią seriją dar kartą. Kurgi mus turėtų nukelti penktoji Ubisoft serijos dalis? Ogi tai priklauso tik nuo jūsų. Kūrėjų komanda savo forumuose klausė fanų, kągi šie norėtų išvysti sekančiame žaidime. Koksgi tai turėtų būti laikotarpis, kokia vietovė ir kasgi atliktų pagrindinio personažo rolę. Atrodo, kad šį kartą kūrėjai išties bandys sukurti tai, ko nori žaidėjai. Ar gali būti smagiau nei kad papasakoti savo svajonių žaidimą, o profesionalūs darbuotojai tą jūsų idėja perkeltų į kompiuterio ekranus. O dabar mes klausėme jūsų, kokiogi sekančio Assassin's Creed žaidimo norėtumėte jūs? Pasidalinkite savo nuomonėmis komentaruose.
Kiek seniau pasakojome apie Microsoft firminį lenktynių žaidimą Forza ir kaip jį įvertino didžiausių tinklapių apie kompiuterinius žaidimus kritikai. Šį kartą pakalbėsime apie tiesioginį šio projekto konkurentą Gran Turismo 6. Kritikų nuomonė, žaidimas nebuvo vertas dešimtuko. Negana to, kai kurie balai išties žemi. Tad apibendrinant, Gran Turismo 6 dalis vertinama nuo silpno penketuko iki silpno devintuko. Panašu, kad šiais metais abi serijos nėra tiek nugludintos, kiek būdavo prieš tai. Bet visgi automobilių fanams šie projektai yra tiesiog būtini. Žinoma, kurį pasirinksite jūs, priklausys nuo turimos konsolės, nes abu žaidimai yra Sony ir Microsoft ekskliuzyvai. Į Lietuvą atėjus paskutiniam metų mėnesiui ir laukia spaudžiant vis didesniam šaltukui, Jax ir UKDM.net komandos nusprendė praskaidrinti nuobodžius žiemos vakarus ir surengti Counter-Strike 1.6 Winter Cup. Nors daugelis pasakys, kad šis žaidimas jau miręs reikalas, tačiau mes tikime, jog norinčių pažaisti dėl smagumo atsiras ne viena ir ne dvi ekipos. Tikimasi surinkti net 16 komandų, kurios bus suskirstytos į 4 grupes. Registracijos mokestis tik 10 litų. Visos šios lėšos keliaus į prizinį fondą, kurį pasidalins 3 geriausios komandos. Daugiau informacijos rasite oficialiame Jax tinklapyje. Reikalingos nuorodos slepiasi mūsų YouTube kanale šių naujienų aprašyme. Na kokiegi nauji projektai jūsų lauks šią savaitę? Panašu, kad iškritęs sniegas nepadėjo žaidimų seneliui atnešti pilną maišą smagių projektų. Šiandieną pasirodys vaikiškas žaidimukas Peggle 2. Jis bus skirtas Xbox One konsolių savininkams. Rytoj smagaus žaidimuko sulauks Sony konsolių savininkai. Šią dieną pasirodys projektas pavadinimu Doki Doki Universe. Trečiadienį nešiojamoms platformoms bus išleistas Angry Birds Go žaidimas, tad ruoškitės būti ne tik pikti, bet ir greiti už kartingo vairo. Turtingiausia diena šią savaitę galėsime vadinti ketvirtadienį, tada pasirodys ne 3 projektai ir visi bus skirti skirtingoms sistemoms. Pirmiausiai Wii U konsoliai bus išleistas 3D dėlionių žaidimas Rush. Jeigu mėgstate galvosukius ir Apple produkciją, tai galėsite džiaugtis The Room 2 projektu. Jis bus skirtas iOS operacinei sistemai. Na ir pagaliau galime pristatyti ir asmeniniams kompiuteriams skirtą žaidimą. Gruodžio 12 sulauksime Velocity Ultra projektuko. Ši muzikinė arkada atkeliavo iš PlayStation Vita. Tai tiek žaidimų sulauksite per ateinančias 7 dienas. Ačiū, brangiai žiūrovai, kad žiūrite mūsų kurtus video. Ir ačiū, kad palaikote, kas kaip galite. Kas perkate mūsų atributiką, kas parašote gerą žodį, o kas padovanojate žaidimų, kuriuos mes vėliau išdaliname jums. Štai vienas mūsų fanų Rokas Račas padovanojo Dead Space, Dead Space 3 ir Crysis 2 Maximum Edition žaidimukų. Taip pat Rokas yra Battlefield 4 žaidimo fanas ir kviečia visus, kas mėgsta šį žaidimą, pažaisti kartu. Jo Battlelog ID rasite mūsų YouTube kanale šių naujienų aprašyme. Ačiū Rokui ir visiems, kas esate su mumis. Ar žinote, kad jau pradėjo veikti atsinaujinusi elektroninės parduotuvės prasom.lt beta versija? O žaidimų balso gerbėjų pirkiniams įvedus nuolaidos kodą ZBALSAS bus pritaikyta 10 litų nuolaida. Taip pat ten vyksta jau eilinė akcija vokiškos kokybės Sennheiser ausinėms. Visas reikalingas nuorodas rasite šių naujienų aprašyme. Neseniai praūžė rudeniniai Steam ir juodojo penktadienio išpardavimai kitose pasaulinėse internetinėse parduotuvėse. Dabar, žinoma, visi laukiame kalėdinių nuolaidų. O jų belaukiant, pasidalinkite savo laimikiais, kokius žaidimus ir kur jums pavyko nusipirkti pigiau. Juk įdomu, kam ir kaip sekėsi. Visas savo istorijas rašykite komentaruose. Artėja didžiausios metų šventės. Turbūt daugelis galvojate, kam kokias dovanas dovanosite. O ar pagalvojate apie savo konsoles, kurios ištisus metus jūs džiugina? Tad reikėtų ir joms kokį naują žaidimuką po eglutę padėti. O kur geriausiai ieškoti konsolių žaidimų? Žinoma, kad cgames.lt, kurie ir specializuojasi būtent Xbox 360 bei PlayStation 3 žaidimuose. Beje, visą gruodžio mėnesį jūsų laukia ir šventinės kainos su nuolaidomis. O apie pačias nuolaidas sužinosite jau nukeliavę pas juos į svečius. Praeitą savaitę žaidimų balso kovose susikovė žaidimų balso puodeliai su žaidimų balso marškinėliais. Turbūt šaltoko oro įtaka padarė savo ir kovą rezultatu 439 prieš 262 laimėjo žaidimų balso puodeliai. Jau žinome, kad ne vienas iš jūsų dabar arbatą geriate iš mūsų puodelio ir naujienos žiūrisi kur kas geriau. O kas dar neturite žaidimų balso atributikos, siūlome užsukti į mūsų kioskelį, kurio nuorodą rasite šių naujienų aprašyme ir pasiruošti sekančioms naujienoms. Šiandieną, kaip ir žadėjome, kažkam padovanosime 2 Dead Space žaidimus. Vieną dovanojame naują mūsų kanalo prenumeratoriui, kurio YouTube vartotojo vardas Lithuanian Finger. O antrąją žaidimo kopiją padovanosime vienam iš komentarų autoriui. Jo YouTube vartotojo vardas Monte Cristo. Na, kažkamgi ir sekasi. Šis mūsų žiūrovas ne per seniausiai jau laimėjo vieną mūsų priziuką. Na, bet burtai yra burtai. Sveikiname nugalėtojus. Pasitikrinkite šiandieną vakarop savo YouTube gautų laiškelių dėžutės. Penktadienį dviem žiūrovams padovanosime Crysis 2 Maximum Edition versijos žaidimus. Vienas atiteks naujam mūsų kanalo prenumeratoriui, o antras vienam iš komentarų, kuriuos rasime po šiomis žaidimų naujienomis autoriui. Tad būkite aktyvūs, prenumeruokite mus ir komentuokite.
Šiandieną tai buvo visos žaidimų naujienos, kurias jums paruošėme. Tikimės, kad jas pažiūrėję tinkamai nusiteiksite šios savaitės darbams. O kai jau jėgos artės prie pabaigos, išauks penktadienio rytas, o su juo atkeliaus ir naujos žaidimų balso naujienos. Tad geros visiems savaitės ir susimatysime penktadienį. Iki!